Para que é que é massa? Sabi, kje žiūrovai atvykę į Resident Evil 6 žaidimo 12 dalį Chriso kampaniją. Normal sunkumo lygis. Ir kitoje dalyje aš tragiškai žuvau. Tai dabar šiek tiek reikia pakartoti. Truputį. Ir viskas, aš manau, bus gerai. Nesijaudinkite. Aš viską kontroliuoju. Kas per velnės visą tai yra? Būk atsimerkęs. Mes nežinome, ką ta kalė mums parengė. Mes užrakinti. Įjungiami užraktai. Testuojami prototipai. Aida. Mes čia kūrėme tokį fantastišką darbą. Kodėl jums nepasilinksminti su vienu iš naujų prototipų? Jos trūkumai šias mūsų nesustabdys. Žiūrėk, ar aš galiu užvaikyti tuos daiktus, kaptone. Aš pasistengsiu atrakinti spyną. Na taip, dabar. Reikalai kartojasi tokie patys. Vargšas Pirsas. Reikia man išvenginėti šitų. Apsaugos nulaužimas aptiktas nuliniame kambaryje. Apsaugos nulaužimas aptiktas pirmame kambaryje. Nėra taip lengva. Apsaugos nulaužimas aptiktas pirmame kambaryje. Apsaugos nulaužimas aptiktas pirmame kambaryje. Saugos nulaužimas aptiktas nuliniame kambaryje. Saugos nulaužimas aptiktas pirmame kambaryje. Saugos nulaužimas aptiktas nuliniame kambaryje. Saugos nulaužimas aptiktas pirmame kambaryje. Atrakinami užraktai. Pirmame kambaryje. Šūdas, kas tai po velnių? Na, pagaliau viskas baigta, žiūrovai. Užrakinami užraktai, testuojami prototipai. O ne, o ne. Jaučiu kažką negero. Užrakinami, atrakinami užraktai. Jau pats nebežinau, ką čia reik sakyti. Tuoj mes tave pagausime. Pasiduok, Aida, viskas baigta. O, ar didelis blogas kareivis mane nušaus? Buvo linksma, čiau. Aida. Tavo draugė mėgsta žaisti neprieinam. Ar jį visada buvo tokia? Aida! Neprarask jos. Neprarasiu. Štai jį. Atkirsk ją. Turiu ją. Krisai? Leonai. Ką tu čia darai?
Leisk ginklą Kirisai. Jis svarbi liudininkė, mums jos reikia. Liudininkė? Ji ta, kuri visą tai padarė. Ne, tai ne ji. Tai buvo Simonsas, šalies apsaugos patarėjas. Aš praradau visus savo vyrus per ją. Ir aš praradau 70 tūkstančių žmonių, įskaitant prezidentą, dėl Simonso. Ji dirba Neo Umbrellai. Ar žinai, ką tai reiškia? Jo, žinau. Ir tu vis tiek ginsi tą moterį? Taip. Kapitone! Nejudėk! Prakeikimas. Helena! Ją nužudys! Krisai, palauk. Mes abu norime to paties dalyko. Gerai. BCA susitvarkys su Aida. Tu pasirūpink Simonsu. Krisai. Aš žinau, kad tu pasielgsi tinkamai. Ji važiuoja į uostą. Lipk vidun. Ei, Pirsai, ką tu sakėjai apie mane ir kad aš slėpiuosi nuo savo praeities? Tu buvai teisus. Kapitone, ar gali ją pavyti? Nesustosiu, kol nepavysiu. Tai Pirsas Nimansas. Aida Wong juda į pietus link karinio uosto. Patariu visiems būti atsargiems. Nesirūpink, jums pavyks. Man jau užteks tų kvailų žaidimų. Na ką, dabar įtemptos gaudynės. Šaudau belekur, į viską, kas juda. Nes ginklas nekaista, tai galiu varyti, pliekti belekai, žiūrovai. Krista štabai, užblokuokite visus išėjimus. Atsiprašau, negalime to padaryti. Visi mūsų junginiai šiuo metu yra užimti. Nėra nei vieno laisvo. Prakeikimas, kaip galvoji, ar tai jos plano dalis? Pirmin, Pirsai, šaunuolis. Dabar mes pričiupame tave. Pasiduok, Aida. Mes tave pričiupame. Taip lengvai mūsų nesikratysi. Aš geriausias vairuotojas, kurį turi BCA.
Alfa atsiliepkite, Delta. Mes stebėjome jūs persiokėjate Aida Von. Mes bandome laikytis, bet ilgai neištversim. Jūs turite pagauti tą moterį, kol visai nepablogėjo. Nesijaudink, kariai, pagausime. Tiesiog saugok civilius. Supratau tai, sėkmės. Juosiu jums, galėsite užbaigti tą šūdo audrą. Delta įsijungia. Oho. O, dabar geležinkelio bėgės važiuoja, šaunu. Kapitone, atvažiuoja traukinys. Veiksmas sulėtėjo. Kažkas įdomaus. Ramu. Tamsu. Ir Krisa šaudo kaip pamišėlis. O, čia tai papuoliau. Dar su su priekiu. O, matau emblemą. Tik emblemą nušaudė. Jėga. Na, dabar galime nušaudyti. Ne, mūsų mašinai galas. Vai bus galas. Raketa praskrido pro mano ausis. Hei, stok už ginklą, aš vairuosiu. Laikykis, aš varau per sutrumpinimą. Štai tai. Jei nepabėgs vėl. Tu mūsų nesikratysi, Aida. Pasakiau ir labanakt buvo. Nieko iš naujo. Štai tai. Nepabėgs vėl. Tu mūsų neatsikratysi, Aida. Čia daug rimčiau. Kriso išbandymas. Išlaikyti sveiką automobilį. Ir tuo pačiu išvengti raketų. Bet vis tiek kaunu.
Šūdas. O, netgi tris raketas paleisti. Štabas Alfai, mes pastebėjome lėktuvnešį nežinomos kilmės uostą. Iš pokalbių, kurios mes perėmėm, rodo, kad jis gali priklausyti ne Umbrellai. Tada štai kur tada Eida nuvažiavo. Mes negalime leisti jie jo pasiekti. Laikykis, aš šoksiu. Šūtas. Tai taip, žiūrovai, baigėsi trečiasis skyrius, trečiasis chapteris. Ačiū, kad buvote su manimi, ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitoje dalyje.